Nu, apie rungtynės visą pirmą noriu pasveikinti komandą. Visą pirmą noriu pasveikinti mūsų gerbės prezidento Gedvydą Vainauską su gimtadienį. Ir mes labai norėjom padavonoti šį pergalę jam šią progą. Apie rungtynės labai malonu, kad pavyko išpildyti planą, žaidimų planą. Buvo truputį toks skeptiškas ar išėjęs, bet vyrai parodė, kad galim per vieną treniruotą padaryti pakeitimus gynyboje ir šiandien tas veikia ir iškovojam pergalę. Zona gynėtės labai ilgai, turbūt pasteisino, nes jie labai tritaškių nepataikė. Taip, mes tą ir norėjom. Su tabu mes žaidžiam box and one. Kada jis nebuvo aikštai, mes 3-2 zonas dengiam ir tikrai, kiek žinau, komandoms čia yra sunku pataikyti. Todėl kieti ir, lankai, ne? Taip, sunku pataikyti, mes čia treniruojamės, mums lengviau, bet komandas, kas atvažiuoja, jiems sunkiau pataikyti ir tą ir matom, kad 39 metimai, 9 pataikyti ir tikrai tas padėjo. Bet kas nepatiko, per daug tokis neišprovokuotas klaidas darėm, 17. Negalima teik daug, analizuosim ir mokysimės iš klaidų. Ar ta pergalė tik suteiks daugiau pasitikėjimo žaidėjams žaisti nacionaliniai lygoje? Tikrai taip. Mes džiaugiamės, kad turim tokį galimybę žaisti KMT. Ir mėgiavomės ir žiūrim, kaip mes atrodom prieš LKL komandą. Bet jau dabar iškovojo dvi pergalės, kaip be pasibaigtų. Ta pasirodymą KMT galima vadinti kaip labai sėkminga, ar ne? Nu, sėkmingas, aišku, mes žiūrim ir NKL, prieš ką mes žaidžiam ketvirtadienį, šeštadienį, ir gal prieš tai daugiau ratavom žaidėjus, davom daugiau šansą jaunimui, tai šiandien vis tiek jie išėjo, ten trys, keturis minutės padarė darbo ir čia mums labai didelis pliusas ir lai pasiektų tikslus NKL. Čia toks, kaip vakar kalbėjom, kad galim iš bet kurį mestą, čia viskas atsisuka prieš mumį. Tai reikia čia laikyti liežuvį už dantų kitą kartą. Bet šiaip ką galėčiau pasakyti, kad nu, nesumetėm daug metimų, išmetėm 39 tritaškius, pataikėm 9. Aišku, kai kurie buvo nepamatuoti, neparuošti. Nebuvo ramybės kažkokio šiandien žaidime. Bet į aikštę gynėsi didžiąją rungtynių dalį. Ir čia man lankai tokie labai, labai kieti. Nepavyko, ne, užpult niekas. Ne, nu. Tai kaip ir pasikartosiu, 309 išmetėm, 9 tik pataikėm. Tai ten negali kaltinti lankų ar dar kažko, ar parketo, ar čia ateina profesionalų žaidėjai, jie turi mesti krepšį. Nes kiekvieną dieną treniruojasi. Bet man toks jausmas, LKL nusteikimas, kai iškovojo dvi pergalės, buvo visai kitoks. Čia daugelis žaidėjų kažkaip labai pasyvus buvo, lyg nenorėtų laimėti, ar neklaidingas buvo įspūdis. Mes esam samdomi darbuotojai, profesionalus darbuotojai, kurie turi atlikti darbą, už tai mums moka pinigus. Tai aš nenorėčiau sakyti, kad čia nusiteikė, nepasiruošė ar dar kažkas. Iš tikrųjų, mes turim problemų, kai išvažiuojam iš savo gimtojo Pasvalio. Tris pergalės šį sezoną iškovojat, sudėjus taurę ir visas namie. O kas išvykose pasidaro? Čia sunku pasakyti, čia turim aiškintis.